Let's go! Metas vėl paprankinti, paprankinti jūs, paprankinti Antaną, paprankinti Eimantuozą, jūsų kokių prankų norėtumėt pamatyti. Ir štai yra jūsų prankai, kuriuos aš išsirinkau. Padaryk feiką, tipo mytinį kokią Kylie Jenner. Kylie Jenner labai labai nerealu, kad aš ją sutikčiau, todėl aš pagalvojau, kad pakankamai realu ir pakankamai daug kas žino PewDiePie, nes PewDiePie yra švedas, gyvena Britanijoje ir manau pakankamai įtikinama, dar pakankamai jisai galėtų būti Lietuvos. Išėjau į lauką, pasidariau su PewDiePie'om nuotrauką. Žodžiu, tai pirmajam turim tokią nuotrauką. Šitą nuotrauką žiauriai tinka prie to paprasto stiliaus, kur iš tikrųjų galima tokią nuotrauką pasidaryti su žmogum. Visas mano darbas yra tiesiog nusifotinti ir po to įkliuoti savai čia. Ne toj pusėj nusifotinu, idiotas. Išsiunčiu nuotrauką į Mantis, gal padaryk. Nuotrauką padarė, atsiuntė, aš pukt! Įdėjau Instagramą ir štai jūsų atsiliepimai. Prieš parodant jūsų atsakymus taipogi, sugalvojau truputį pameluoti ir įsikelti story, kad aš jį sutikau. Įkelsiu dabar story, kad pasakysiu, kad sutikau Felixą. No fucking way. Ta prasme, nežinau kaip, kodėl, kas, kaip, kodėl, ir nepatikėsit, ką tik sutikau. To įsikelsiu Instagramą, atrako, wow. Ir to pačiu dar sulaukiau skambučio. O skambutis buvo susijęs su antruoju pranku. Sveiki. Nu fucking Antano mašiną ir tipo įkelti mašinų pardavimo centrą, kad fake pardavimas. Antano mašiną dabar kaip tik yra servise. Tai viskas, ką reikia padaryti, tai susirasti serviso numerį ir nuvažiuoti ten su fucking mašiną. Parašiau iš pradžio Kristijonui, gal tu žinai, parašiau Antano tėčiui, gal tu žinai. Nė vienas nežinojo ir pasakė, kad Benediktas gali užklausti, kad jo draugui reikia amerikono, ten lala remontuotojo ir lala dos numerį. Davė numerį, aš gavau numerį, paskambinau. Žiūrėkit, aš čia per aplinkui susiveikiau jūsų telefono numerį ir mano geras draugas Antanas pas jūs yra palikęs Camaro ir aš tokią mini išdurkę jam noriu padaryti. Tai būtų įmanoma atvažiuoti ir tiesiog ją sufotkinti? Lempus, ta prasme, nežinau. Tiesiog nufilmuočiau jo pirmąją reakciją, bet jau kai jeigu norėtų skambinti, jau nebeleiščiau, tai viskas gerai būtų. Nu, gerai, galima tai padaryti. Gerai! Dabar tai liko nuvažiuoti ir sufotkinti mašiną. Mašina biškį nešvari, nu gal sekundai bent patikės. Sufotkinau mašiną ir gavau tokį netipinį pasiūlymą. Tai šis žmogus, kuris tvarko Antano mašiną, pasiūlė pravežti su Porsche 911. Nu ten Max išturbintas, aš tik nesuprantu, žinokit visko. Sako, jeigu turi laiko, tai galiu pravežti su Porsche. Sako, nu jo, tai kaip ir turi, sako. Toks ir toks, čia 508 kW, 700 arklių, čia visi keturi varomi, originalios su Porsche detalės, čia viską. Ką žinau, sakau, gerai. Svajoji tokį Porsche turėti ir tu? Na, jo padėti tau neturėsiu, bet pasakysiu, kaip tu gali užsidirbti papildomų pajamų, nieko nedarant. Ačiū Honeygain, kad remia šį video. Tai apsas, kuris leisim užsidirbti papildomą pinigėlio, šėrinant savo nepanaudotą internetą. Ir tai suteiks kampanijom galimybę atlikti įvairias užduotis, lyginti kainas internete, batus, skrydžių, technikos ir taip toliau. O už jūsų pagalbą jie dalyjasi pelnu su apso vartotojais, šiuo atveju tai yra aš ir jūs. Appsą galite instaliuoti ant bet kurių operacinių sistemų, tai gali būti Windows, Android, iOS ir kiti. Tai Lukai, kur mano Porsche'as? Milijonieriais čia dėja netapsite, bet sumokėti už paslaugas, kurias tikrai naudojate, galėsite. Spotify, Netflix, V-Bucks'ai. Jeigu dabar žaidžiate New World'ą kaip ir aš, tai galite nusipirkti ir Tencoins. Užsiregistruoti Max super duper paprasta, o jeigu dar norite gauti 5 amerikietiškus, panaudokite mano kodą čia ir description'e, jeigu nenorite visko nurašinėti. Leiskit programėlį suktis background'e ir žiūrėkit, badabum barabim, jūsų piniginės stoksai jau kyla. Internetas tikrai nesulėtės ir taip čia yra 100% saugu. Prie jūsų informacijos kiek kiti vartotojai neturi prieigos, o žinai ką? Pakvies dar draugą. Kiekvienas naujas vartotojas gauna po unikalų pakvietimo kodą, kurio dalindamasi su draugais, kurie užsiregistruoja, gauna papildomą 10% mokestį nuo draugo uždirbto sumos. Atsisiųs dabar ir leis babkim kapsėti nuolat, kelių minučių įdarbis nesibaigiančioms pajamoms ir žinoma su mano kodu, plus 5 amerikietiški. Turi reguliuojamą aukščio ir kietumą su išvirtimu ir taip toliau. Antanas bent gavo pravažiuoti su šitapu? Ne. Supranti kaip yra, su ją tu gali vieną kartą per savaitę išvažiuoti, adrenalino prisigauti ir toje pastatai ramėje. Pasivažinėjom su Porsche ir na ką, sugrįžtam prie nuomonių apie mano nuotrauką su PewDiePie. Kristijonas parašė, rimtai Vilniuje, sakau, jo. Pavyzdžiui, parašė, what the fuck, kas, kaip.
Jonas irgi prigavo, kad su photoshopinta, bet iš pradžių tai buvo beveik patikėjęs. Klausė, kaip, ką jis daro Lietuvoje, tiesiog parašau, I don't know. Lucky Gretutė pakomentavo, WTF, aš jis pakomentavo, Pokemonas rastas. Photoshopas, pažiūrėk, kaip nusavė gražiai uždėjęs šalia jo. Apalačia Lietuvoj, OMG, sako naujas vlogas apie Lietuvą gal. Gal. Matau ir Martas parašė, Martai sveikas pasigavęs ant mano prenko. Ir tada, tai kad PewDiePie dabar streamina iš namų. Čia, where I fucked up, aš nepažiūrėjau ir jisai iš tikro streamina iš namų. Tai žmonės, kurie pačekino, sužinojo, žmonės, kurie nečekino, patikėjo. Bro, what is this real? Luckiest motherfucker alive. Čia labai panašus ar real? Real. Nuotrauka, wow. Oh shit, noriu į Vilnių. Negali būti, čia arba geras photoshopas, arba tu rimtai sutikai. Trečio varianto net nebūtų. Nežinau, aš pasimovau, parodžiau Pauliui. Po kokių 20 minučių jis gauna notificationą, kad PewDiePie streamina. Pala, how? Netgi Dirty Domas pakomentavo. What is doing in LT? Jau buvau patikėjęs, kažkaip net skauda iš nusivylimo, kad netikra. Nuoširdžiai kalbant, patikėjau, net keletą draugų parodžiau, kad jis Vilniuje. Sakyčiau, netgi daugiau patikėjo, negu nepatikėjo, tai koks gal net 70 procentų patikėjo ir koks 30 tiesiog rašė, kad šopas. Tavim nieks nebetikė, nes tu padarei tipo fake tripą. Prieš 2-3 metus padariau kažkokį fake tripą, tai negaliu tavo po tiek laiko su fake kažko vėl. Galėtum padaryti į man tai prengą, kad nupirkai šuniuką. Klausiu kelių draugų, kas turi dar jauną mažą šuniuką. Parašiau draugui Deimantui. Gal tu pažįsti, kas turi šuniuką? Ir man sako, kad turi brolį. Kokį turi? Ir jis man parodė, kokį šuniuką jis turi. Ir čia yra realiai identiškas, kokio Eimantė nori. Jeigu dabar Deimantas sutiks, čia bus life dream come true. Eimantė mane užmuš. Tai galiausiai, kai turėsiu ją nuvilti, aš sugalvojau, kad proga, kaip tik, kad Eimantė su Bildinam nupirkau ją į stalą. Kaip žino daug kas, kad jinai gamerė šiaip, bet anksčiau gamindavo ant PlayStation, dabar jau nori kompo. Tai gamina per Antano kompo, kai turi progą. Bet atėjo laikas ir Eimantė gauti į kompiuterį. Tai aš galvoju, kad nuvažiuosim šiandien ir tuo pačiu dieną pirksim dar kompiuterį su ekranu, monitoriu. Blogiausia atveju, jeigu nepasiseka šuniuko, paprankinsiu, kad padovanoja ją iš pradžių šūdina kompą. Po to tik padovanoja naują. Tai čia buvo kompiuteris, kurį mes išrinkome į mantį, jie turėtų būti per akis, o dabar te liko išrinkti dar prastą kompiuterį. Čia jau trečias žmogus, kuriam skambinu. Sveiki. HP Compact stacionarius kompiuteris už 15. Taip, taip, taip. Nu, kaip ir veikiantis, bet jis tiesiog senas. Jisai veikiantis, viskas su juo tvarkoja, aš jį buvau pajungęs. Pasikrauna, viskas veikia, XPS instaliuota šviežiai, jis tiesiog senas. Šiandien kaip ir būtų galimybė. Jo, jeigu atvažiuos, gali pasimti. Gal netyčia turiu tokį ir prastą seną monitorį pridėtų už kažkiek papildomai. Turiu monitorių už tokią pačią kainą. Tai būtų 30 iš viso. Jo, jo. Ir dovanų klaviatūrą. Gerai. Gerai. Tu pačią kainą turiu dar, pildomą monitorių. Ne, ne, čia geras kompas, pizdžiuoju, vienus toks palamandinos iki 7-10 įsijungia, žinai. Ja. Tai jeigu ką, instaliuok iš karto Unescape'ą ir Microsoft World. Na, kol ateis laikas, Eimantės prenkam, sukurkim skelbimą ant Antano mašinas. Susiradau svetainę, kur galima nemokamai dėti skelbimus. Pagrindinės detalės žinojau, o likusias tiesiog suspaudžiau, bet ką vis tiek tiksliai nežiūrės. Ir laikas paprenkinti Antaną. O kad būtų įtikinamiau, paprašiau savo draugo Mato, kad man atsiųstų linką skelbimą ir parašytų, o čia ne Antano mašina. Antanai, taip. Kokie tavo mašinos numeriai? LFM 505. LFM, jo. Ateik čia. Čia tavo mašina. Man Matas atsiuntė, čia ne Antano mašina. Jo. Šita? Jo, ir ta, toj pačioj vietoj, nu, parkuota. Atsiųsti linką. Tete, labai reikia greitai prisijung prie savo Facebook'o dabar ir atsidaryk linką, kurį aš tau paspaudžiau. Karočio, mano Camaro yra skelbimuose įdėta. Ir ten pat yra nufotkinta, kur mes priparkavom. Pažiūrėjim. Parašyta, pakeista grandinė, motoras prižiūrėta. Kas čia dabar? Pažiūrėjim. O čia tavo? Mano. Tavo dėdus. Nu tai ten ir fotkinta. Ką darom? Tai tu skambin žmogui. Ne, ne, tai reikia nuvažiuoti į vietą prie mašinos ir tada kalbėtis. Nu ką, žinau ką daryti, nu ką. Nu, tai reik nuvažiuoti ir pažiūrėti tą mašiną ir stovėti prie mašinos ir viskas. O tai pažiūrėti, numeris įdėtas, tas pats kur tavo to? Kitas numeris įdėtas. Gerai, varau aš karočią dabar susirast mašiną. Tai su Luku geriau nuvažiuokit, nu. Jo, galėsi nuvaryti? Turėsi laiko? Pizda, kur nupjausiu kiaušus kažkam aš šiandien tikriausiai. Pabando jie, o šitaip, kur aš visus pakelsiu, na, dabar va. Visi žaidė. Nu, dabar, ble. Netgi man kiaušus nupjautum? Tau kiaušų nepjaučiau. Ai, tu čia sprenkinį. Aš ir sakau, ble. Nejaugi. Gerai, nu kur tu dėl...
druk išvarysi kokią Ukrainą, žinai, tipo. Bet galvoju, nu gerai, prapysiu, tai prapysiu, žinai, ką, žinau, vis tiek kažkaip atrasiu. Tai čia, tu buvai susitikęs su to servisu? Jo, ir sako, nori pravešti, sako, su Porsche gerai, sako. What? Koks geras, koks geras. O kaip tu, o kaip, te, tu numerį davėjai to Dominiko, ne? Man reikia amerikoną nuvežti. Tai čia Benediktas irgi įvonėjo. Nu jūs debilai. O aš ir skrinčiotinu. Ir viską, ir aš žiūriu, negaliu patikėti, nejaugi idėja, blemba. Ir sakau, už 15k tėtis, normaliai. Respektu šitą. Na ir ką, grįžtam užsibaigti į Mantės prenko. Jo, kompiuterį turim, nupirkom. Jis irgi jau nupirktas. Gerai, dėkui. Prastas kompiuteris, check. Ok, tai realiai pagaliau grįžau, susipirkau visus daiktus ir visi daiktai buvo skirtingose galose užmiesčiuose. Tai realiai sugrįžau apie 3 valandas tiesiog nuvažiuodamas iki ten. Jie žino, kad monitorių turiu šiandien nupirkti, bet tikrai nežino, kad kompą turiu nupirkti. Manysiu paprašyti, kad jie nuėtų į tualetą užsidaryti keliam minutėm, aš sustatysiu ant jos stalo kompą. Ir, nežinau, sunešiu naują kompą į kitą kambarį ir pažiūrėsim, kaip reaguos. Nėra. Yra salotas. Okay. Nėra, čia baby. Salotas. Baby, atsimek. Kas yra? Kas yra? Klaviatūra atvežiūrėjau, jo, bet tave tokia. Realiai kompas, kurį aš turėjau 2006 metus, kai man pirko. Ne, normalus šitas. Yes. Yes. Tai gerai kažkas. Ką tu jokies? Nesijokiu. Mano MacBook'as geresnis žaidimas, aš negu šitas kompas. Tai nepatinka. Nu, bet jis yra 60, tai bandau su įtą. Čia rimtai? Nu. Tu jokau. Aš netikiu. Ne, ne. Nu, tai aš to sakau. Aš netikiu visiškai. Ne, pakankamai galingas protas buvo šito kompo, nu, tai jis negerai. Gerai, viskas. Wouldn't it be amazing people have made it? We have the... Jau sakysim, turėtų. There she is. Žinai, nei šešiolės kai spės. Maybe you should actually walk in the safety videos, let us have it. Ne. Nu, bet klaviatūra tiesiog davė prie Moriko. Nu, taip, parašysim vienausius į dešimtus ir tikrai veiktų. Eik į tualetą dar. Dar vienas dalykas yra. Šuniukas. Pavatys, eik į tualetą. Užsimerk dabar. Dar susitapinam monitorių, bet kompo nekeičiau. Dėl ekrano pavykau. Va, prašau atsiverti. Va čia ekranas to. Kas dabar negerai? Viskas gerai. O kas yra? Aš nemėgstu staigmenų, tai aš nemoku reaguoti. Man penkas labai patiko. Paskui jis supakos ir nuveši į parduotuvę, nes tau paskolino. Ne. Kas yra? Žinau, nedrasu iškiai. Kodėl? Prašau. Prisės prie savo naujo stalo. Afigena kėdė. Tai džiaugies bent? Tikrai? Džiaugiai. To, kad tam nepatinka dar kažkas. Ne, ne, labai nejau, bet tiesiog, nes tu žinai, kad aš labai viskas. Svar, kad nebūtų to reikia, čia tam tikrai labai nejau. Excited? Mhm. Labiau negu pamatėjai eksperimentus. Aš esu nervuoju. O ką pagalvojai? Pagalvojau, kad nežinau, kaip reikės to pasakyti, kad paus pinigus geriai savo kompai. Labai dėkinga, kad ir būtų tas XP svarbus jums įveikia. Nemanau, kad jie ten dienok veiktų. Nežinau, šitas kompas kainavo 15 eurų. Kažką naudosiu per kokį video, ką metu duotų. Nu, tokio kompo tai fucking niekam nereikia. Jeigu kas nors norit, Windows XP kompo mielai padovanosiu. Dėl kompo tai galvoju, kad visiškai nejuokauju, nes tas vienas iš tų žmonių, kuris man net neleistų tokio nusipirkti. Galvoju, tai rimtai man tokio nupirkai. Ar čia irgi ten? Tu net tą mygtuką neatspaudai. O, džiaugiasi per mygtukas. Babe. Nu, bet ar džiaugiesi dabar? Džiaugiesi dabar. Paprankinau sekėjus, paprankinau Antaną, paprankinau Imantę, kažkiek paprankinau Imantę. Šis video baigėsi. Ir va čia Imantės kompiuteris kaip atrodo su visais aksesuarais sekančią dieną.